Man atrodo, netgi mokyklose mokė apie Černobylį, jeigu neklystu. Pabėgo. Sako Edgaras, nespoilink sen, gal kiti nematė. Aš tikrai nespoilinu nieko su Černobyliu. Ir tipo, man net yra toks prikolas, tą serialą žiūrint, mesgi žinom visi, kas įvyko, mes dabar gyvenam, tipo, pasiekmėse vos nežiūrės ar ką įvyko, visi jau žinom, kad Černobylis buvo, kaip ten buvo, kas ten buvo. Tas serialas šiaip ir, vat, kaip sakau, vat, vienas žmogus kritikavo, kuris dramatizuodas, šiaip taip ir turi būti, nes ten per daug tikrovė yra, ir ypač kurie, vat, mes gyvenam netoli, Pabaltijį ar Sovietmetį, mes visi žinom tą istoriją, tiesiog nuo vaikystės vos ne, kad Černobylis buvo. Tai man tas serialas šiaip gerą ritmą ir mūdą ir tokią atmosferą duoda, aš skaičiau neblogai padarytas, jis turi būti dramatizuotas, kitaip bus net neįdomu žiūrėt, sakyčiau. Jeigu būtų labai tikroviškas ar koks, nes mes jau net ant tiek susipažinę esam su ta istorija. Man atrodo, netgi mokyklose mokė apie Černobylį, jeigu neklystu. Nes čia ant tiek yra, tipo, kiekvienam iš mūsų artimas dalykas, kurie va čia gyvena ar ką. Aišku, ne kito lygio, kaip, pavyzdžiui, gal Baltarusija ir Ukrainoje, ten jau jie tikrai nukentėjo, bet... Bet vis tiek. Dovi, tas serialas šiaip yra HBO, Černobylio, HBO, bet aš galiu jums pasakyti drąsiai, kad torrentai, tiesiog vieną žodį, torrentai, tikrai yra, ir geros kokybės, ir Full HD, ir kokias tik norit, nes HBO, nežinau, HBO jūs gali turėti per Telia, jeigu turi Telia, man atrodo, ten kažkokios sutarties yra oficialiai, bet šiaip Lietuva ir ką, nežinau, tai va, bet aš jums pasakau tiesiog tą vat kodinį žodį, torrentai, ir tikrai rasit, yra visur, filmai in, sako, irgi yra, jeigu jūs tai naudojat. B, kažkas B vyksta, B, apsai underis. Flešinu. Du top midė. Turėtų papygint mane padlas. Come on.